Ei, tėveli, ar matai? Ei, tėveli, ar matai? Štai žygiuojam išdidžiai. Štai žygiuojam išdidžiai. Sūnus, dukros, mes kariai. Sūnus, dukros, mes kariai. Ginsim tėviškę tikrai. Ginsim tėviškę tikrai. Margirime sūktom valią. Margirime sūktom valią. Mokomės gyventi švien. Mokomės gyventi švien. Kariškoj būti gyvenam. Kariškoj būti gyvenam. Ir stiprėjame kasdien. Ir stiprėjame kasdien. Ačiū tau už tavo meilę. Ačiū tau už tavo meilę. Drąsą įkvėptą širdį. Drąsą įkvėptą širdį. Tu išleidai į pasaulį. Tu išleidai į pasaulį. Ir išmokiai nepaklės. Ir išmokiai nepaklės. Norime tave pasveikinti. Norime tave pasveikinti. Ir įrodyt tau dar sėk. Ir įrodyt tau dar sėk. Kad neveltui tu tikėjai. Kad neveltui tu tikėjai. Mokiai saugojai ugdėj. Mokiai saugojai ugdėj. Margriečiai. Tau tėvų žemė. Sveiki draugai, sveiki bendraminčiai, sveiki visi, kas mane klausote. Na, turbūt komentaras nereikalingas, tobulai išplautas smegenis ir matote, koks ryštas, koks jaunatvinis maksimalizmas, dėja jie nesupranta, kad yra tik tai įrankis tų globalių jėgų politinėme, globalinėme žaidime. Bet taip visada buvo, kad piramidės viršuje sėdintys žmonės visada manipuliuoja apačiomis ir jų rankos yra visa propaganda, visi propagandiniai resursai ir gana sėkmingai jie atliko darbą ir matote, yra išplautos jauniems žmonėms smegenis ir jie iš tikro nuoširdžiai myli Lietuvą ir jie iš tikro galvoja, kad prasidėjus karui jie gins Lietuvą. Jie nesusimasto, kad jie tapo manipuliacijomis aukomis, atsidūrė kariuomenė, jauni vyrai, jaunos merginos ir čia turbūt tas kvailas jaunatvinis maksimalizmas ir taip turbūt visada buvo, yra ir bus, kaip nebūtų liūdna. Na, kalbant apie NATO, jie matyt tikrai įsivaizduoja, kad NATO yra kažkas tokio didelis, kažkoks didelis gėris, taip kaip yra įvardijęs kandidatas į prezidentus Ignas Vėgėlė, kad jis yra labai laimingas, kad Lietuva yra NATO narė, nors mažai kas susimasto, kad pasaulyje nėra jokių karinių blokų išskyrus NATO. NATO karinis blokas ir logiškai turėtų žmonės užduoti klausimą, jeigu nėra jokių karinių blokų, kam reikalingas tas karinis blokas NATO. Na, šalto karo laikais buvo karinis blokas, tų komunistinių šalių, buvo Varšuvos pakto šalių karinis blokas ir NATO buvo sukurta 47-8 metais kovai prieš tuometinę Tarybos Sąjungos grėsmę. Ir kada Vokietija susijungė, visi žinote, kad tas Varšuvos šalių karinis blokas buvo išformuotas, bet dėja NATO liko ir kolektyviniai vakarai, Jungtinės Amerikos valstijos žadėjo tuometiniam Tarybų Sąjungos lyderiui Gorbačiovui, kad NATO nesiplės į rytus ne per metrą, bet kaip yra išsireiškęs Vladimiras Putinas, mes prosta kinuli, visi tie susitarimai buvo pasakyti žodžiais, nebuvo įforminti raštu, nors vakarams, kolektyviniams vakarams net ir raštiški susitarimai negalioja, visi mes žinome Minsko susitarimus ir buvo pasirašyti gana rimti susitarimai, kad išsaugoti Ukrainos suverenitetą, teritorinį integralumą ir visi mes žinome, kuo tie Minsko susitarimai baigėsi. Taigi, NATO nėra jokia gynybinė organizacija, NATO yra puolamoji organizacija ir tai yra faktas.
Labai yra gera išėjusi laida, kurią rekomenduoju visiems pažiūrėti. Tai ekspertuose dirbantis, ekspertai jų portalė dirbantis ar bendradarbiaujantis, aš nežinau, Ainius Petkus, kuris kalbino Rusijos karinį ekspertą Aleksandrą Artamonovą. Aš iškarpiau tą laidą, nes galbūt ne visi žiūrėjote, ne visi gal suprantate rusiškai. Buvo pasakytos, Aleksandras Artamonovas pasakė daug esminių tokių svarbių dalykų Lietuvai, dėl kurių tikrai reiktų susimastyti. Na, pirmas toks punktas, į kurį aš atkreipiau dėmesį ir iškirpau, tai Aleksandras Artamonovas, kuris tikrai yra puikus karinis ekspertas, jis teigia, kad prasidėjus karinių konfliktui tarp NATO karinio bloko ir Rusijos federacijos, tas karinis konfliktas matyt bus Pabaltijo ir Lenkijos teritorijoje ir iš Lietuvos neliks nieko, jis sudegs, Lietuva sudegs kaip degtukas ir tai tezei tikrai pritariu, nes matyt, žmonės, kurie yra adekvatus, puikiausiai tą supranta, kad jiems reikalinga tik tai Pafrontės zona, jiems reikalinga teritorija ir čia daugiau nieko negalima pridėti. Paklausykime, ką Artamonovas kalba apie tai. От кого думает здесь оборонец? Теперь мы с вами понимаем в следующий момент, что если встанет вопрос о конфликте НАТО с Россией на территории Прибалтики, то конфликт НАТО с Россией будет означать тотальную войну. В тотальной войне Литва сгорит, как спичка в одну секунду. На, нера че долгего ка придурьте, ир... Aš galvoju, kad tas jaunimas, kurį mes matėme įrašo pradžioje, daugelis iš jų nemoka rusų kalbos, neprieina prie kitos informacijos. Aš nesakau, kad reikia klausytis visą Rusijos federacijos politikų, ekspertų ar kažkokių tai blogerių informaciją ir priimti už gryną tiesą. Labai gerai klausytis ir amerikiečių pozicijos, išklausyti rusų pozicijos ir pačiam pasidaryti išvadas, išklausyti abi pusės ir pradėti gaudytis tose dalykuose. Tikrai žinau, kad dabartinis jaunimas nemoka rusų kalbos ir tai buvo padaryta sąmoningai. Ir tas jaunimas tikrai nelabai susigaudo, kad NATO iš tikro nėra jokia gynybinė organizacija. NATO yra sukurta tam, kad plėstis į rytus, o matyt galutinis tikslas yra Rusijos federacijos energetiniai, gamtiniai ištekliai ir teritorija suskaldyti pagrindinį vakarų konkurentą Rusijos federaciją į daugelį tų šalių, į kažkokias tai teritorijas ir taip laimėti tą geopolitinį mūšį. Na, jeigu logiškai mastant NATO būtų gynybinė organizacija, tai ką jį veikia, ką NATO šalis veikia Libijoje, kada NATO šalis nusprendė nuversti Libijos lyderį Kadafį. Visi žinome, kas atsitiko su Kadafiu ir kokiu stiliumi NATO šalis, pirmiausia Jungtinės Amerikos valstijos, veikė Irake. Tiesiog pasigavo Sadamą Huseiną ir jį pakorė jo pačio šalyje. Prieš tai jį apkaltino, kad jo šalis gamino masinio naikinimo ginklus, Weapons of Mass Destruction, ir pasirodo, nebuvo jokių tų ginklų, bet vėliau Bušas ciniškai yra pasakęs, pasauliui bus daug geriau be Sadamo Huseino. Jie jį viešai pakorė ir jūs turite suprasti, kokia yra tų kolektyvinių vakarų filosofija. Jie supranta ir matyt su jais reikia kalbėtis tik iš jėgos pozicijų. Paklausykime taip pat, ką apie tai kalba Artamonovas. Čia taip pat mano požiūris su juo sutampa. Поэтому на сегодня НАТО
агрессивный блок от Афганистана, страны НАТО есть и в Ливии, там это не было НАТО, но тем не менее в Европе, везде. И их логика предполагает превращение Литвы, Латвии и Эстонии в театр военных действий. Иначе невозможно объяснить, зачем конкретно идет накачка оружия и зачем там стоят гарнизоны. Еще раз говорю, никакой гарнизон не спасет Литву в том случае, если Россия решит уничтожить это государство. Тут даже объяснять нечего, я думаю, всем все очевидно. Na, jis teigia, Artamonovas teigia, kad prasidėjus karui joks garnizonas Lietuvos neišgelbės. Mes žinome, kad yra planai Lietuvai dislokuoti Vokietijos garnizoną, taškomi Lietuvos biudžeto pinigai, toms reikmėms keliami mokesčiai ir Artamonovas vėliau ten laidoje masto, kad Lietuvai turbūt būtų geresnis variantas išlikti neutralia šalimi ir taip ji būtų saugesnė. Koks aplamai logiškai yra tikslas, jei NATO įsiveltų į karą su Rusija, Lietuvos ar Pabaltijo teritorija, kas liktų iš Lietuvos faktiškai, net jeigu ir NATO laimėtų tą karinę dvikovą, Lietuvos neliktų, tiesiog Lietuvos neliktų, nes mūšis ar kažkokie tai santykių aiškinimai įvyktų Pabaltijo teritorijoje, toje buferinė zonoje. Dėl to mūsų visų palaikomas gerbiamas profesorius Eduardas Vaitkus ir kalba, kad Lietuvai yra geriau būti neutralia valstyje, nebūti jokiame kariniame bloke ir aš tam tikrai pritariu. Buvimas NATO kariniame bloke Lietuvai atneš tik nelaimę, atneš tik nelaimę ir karą. Bet visi žinome, kaip Ignas Vėgėlė yra viešai pareiškęs Janutienės laidoje, kad jis yra labai laimingas, kad Lietuva yra NATO dalis. Na, visi mes žinome, kas tiekia ginklus Ukrainai, kokia yra ta kolektyvinių vakarų pagalba, kokia ji buvo, kad amerikiečių satelitais yra koreguojama ir artilerijos ugnis. Ir toje vietoje Artamonovas pabrėžė, ir aš esu ne vieną kartą savo video įrašuose kalbėjęs, kad Rusija atsako į visus tos vakarų išpolius neadekvačiai, tai yra per silpnai. Rusija turėtų elgtis daug, daug griežčiau. Ir kaip kalba pats Artamonovas, jam net yra gėda, ne tai kad gėda, bet toks kai liudesys, nes jis yra rusas ir puikiausiai supranta, kad tu esi stiprus tada, kada tu parodai, kad turi jėgą, o tai, kad tu turi ten kažkokius tai ginklus, Rusijos federacija tikrai tai turi, bet jų nepanaudoji, neparodai to savo jėgos, dėl to vakarai po truputį naglėja ir jau mes dabar girdime, kad jau beveik faktiškai visos vakarų Europos šalis ruošiasi karui su Rusija. Ir čia mintis labai paprasta. Tol, kol neparodys Rusija rimtos savo jėgos, su jie niekas nesiskaitys ir ją erzins tol, kol ją prierzins. Mano asmeninė nuomonė, Rusija jau senai turėjo parodyti dantis, nes tas, kas vyksta su jų miesto apšaudimais ir panašiai, tai tikrai neprideda Rusijai to stiprumo, tik tai kol kas vyksta žodinis toksai, ypatingai Medvedevas mėgdavo po kiekvieno išpolio prieš Rusiją gazdinti kolektyvinius vakarus, bet tai tik tai buvo žodinė retorika ir toje vietoje aš tikrai palaikau Artamonovo mintį, kad stiprus esi tada, kada tu parodai, kad esi stiprus, o ne mali žodžiais. Paklausykime tą vietą, kaip yra svarbu parodyti tą savo jėgą, ypatingai tiems, kurie kitaip ir negali kalbėtis, jie tik tai supranta jėgos poziciją, jėgos filosofiją. Jeigu su jais tokia kalba nekalbi, jie tiesiog paprasčiausiai naglėja. Paklausome. Мы хорошо видим, кто поставляет оружие на Украину,
кто служит инструкторами, кто направляет ракеты, чья спутниковая система и система наведения артиллерийских орудий используется. Поэтому мне кажется, что даже Россия несколько слишком деликатна, потому что Россия никак не может решиться как раз на то, чтобы начать даже серьезно обороняться. Для меня это боль, как для русского военного эксперта. Я считаю, что мы слишком деликатничаем. Если бы в, ну, скажем так, в некоторых местах были люди, подобные мне, вели бы себя несколько более решительно, наверное, в силу того, что хорошо знаю западную доктрину, французскую армию, естественно, очень хорошо понимаю, кто нам противостоит и почему люди так себя ведут. От них жалости ждать нельзя. И единственное, что признают люди со времен Тевтонского ордена, это закон силы. В том смысле слова, не обязательно надо быть насильником, но надо показать свою силу. Если у вас есть сила, а вы ей не пользуетесь, это не сила. На tikrai nėra daugiau ką čia pridurti ir aplamai Lietuvoje toks požiūris yra, kad rusai tik ir laukia, kaip užpulti Lietuvą, kaip užpulti vieną iš NATO šalių, kaip eiti į vakarus ir Rusija yra tokia didelė, jos teritorija yra tokia didelė, kam jai būtų reikalinga dar kažkokia tai nustekianta, visiškai išdavykiška Lietuva. Ir Artamonovas pateikė tokią kaip mintį, kad kalbantį su Rusijos žmonėmis tikrai pašnekovai nenorėtų, kad Lietuva būtų prijungta prie kažkaip prie Rusijos ar vienokia ar kitokia forma, nes rusams nereikia išdavykų. Taip kaip Lietuva elgiasi Rusijos atžvilgių pastarojo laiku tikrai yra išdavykiška, bet to jį yra ir ekonomiškai nustekenta. Čia jau ne TSRS laikais, kai tiesiog Tarybų sąjunga statė įmonės, fabrikus, net užkūrė atominę energetiką ir faktiškai TSRS pakėlė visą Lietuvos ūkį po karinį ir visi mes žinome, kaip viskas baigėsi išyrus Tarybų sąjungai. Taigi tie lietuviai, mano tautiečiai, kurie galvoja, kad va čia rusams labai reikalinga Lietuva, jie tiesiog yra paklydę. Ir jiems yra įrašyta tokia landsberginė propaganda į pasąmonę. Jeigu reikia Rusijai kažko, tai tik tai saugumo garantijų. Jie apie tai visada kalba, kad Rusija turi taip pat jaustis saugiai. Kam patiks, kada šalia jos teritorijos yra statomos karinės bazės su raketomis nukreiptomis į Rusijos miestus. Rusijai reikia garantijų. Garantijos turi būti visom šalim, o kaip yra minėjęs Vladimiras Putinas, negali būti viena šalis saugi kitos šalies sąskaita. Tai yra kolektyvinės Europos saugumo garantijos, bet vakarai apie tai nekalba, tiesiog matyt nutarė visą tai išsiaiškinti va tokiame kol kas hybridinėme kare. Paklausykime tą vietą, kurioje Artamonovas kalba apie tai, kaip Tarybų sąjunga šėrė Lietuvą, jį gaudavo daugiau, negu Lietuva duodavo į centrinį biudžetą. Кто-то считает, что я волк в овечьей шкуре, что я сейчас вот литовцам рассказываю, какие хорошие русские. Идите к нам, я вас сейчас немножечко расстрою, наверное. Я вообще не хочу, чтобы у России были какие-либо отношения с Литвой, Латвией и Эстонией в этом виде. По простой причине. Очень большие деньги были вложены в эпоху Советского Союза. Можно взять статистические справочники, посмотреть, сколько просто вкладывалось. Все же цифры открыты, пожалуйста. Берите, я предлагаю всем людям, смотрите сами. И сколько конкретно республики давали в центр. Да, ну, интеллект там, всегда был... Ну, это просто правда. Ну как? Ну, интеллект был всегда очень высокий. Kas gali paneigti istorinį faktą apie tai, kaip buvo atstatyta Lietuva, Lietuvos ūkis. Visi mes žinome, kad ir visi keliai, ir visi fabrikai, ir visos pagrindinės strateginės gamyklos buvo pastatytos TSRS laikais. Aš kada esu Lietuvoje, važiuoju greitkeliu Klaipėda Vilnius, visada pagalvoju, vienintelis greitkelis
dviejų juostų pastatytas Lietuvoje TSRS laikais ir kokiame jis yra stovėje, lopas ant lopo, lopas ant lopo. Ir aš klausiu, kiek autostradų Lietuvoje buvo pastatyta per 30 metų, net tos pačios autostrados statytos TSRS laikais iki šiol negali Lietuvos valdžia normaliai prižiūrėti, tiesiog lopas ant lopo ir išvokta tokios sumos pinigų ir visos tos problemos, kurios yra Lietuvoje, dabar tie Lietuvos administratoriai turi kaltininką, visi rodo pirštų į Rusiją, va, Rusija kalta. Argi Rusija yra kalta, dėl ko pas mus tokie keliai yra baisios tokios būklės? Aš jau nekalbu apie tai, kad ne vienas greitkelis per 30 metų nebuvo pastatytas Lietuvoje. Tik dabar jie čia sujudo ties Suvalkų koridoriumi ir aš turiu atsakymą, kodėl jie taip daro. Tiesiog yra ruošiama infrastruktūra, karinė infrastruktūra būsimam karui. Suvalkų koridoris yra svarbus, Lenkai jau savo pusę sutvarkė ir dabar žiūriu, kad ir jau Lietuvos pusėje vyksta darbai, ko niekada nebuvo iki šiol matyt, juos jau laikas spaudžia šeimininkai, nes kariniai technikai judėti reikalingi normalūs keliai. Iki šiol tie keliai buvo labai labai baisios, tragiškos būklės. Na, einame toliau ir reiktų pasakyti tai, kad galų gale Europa, kolektyviniai vakarai nesupranta iš tikro Rusijos mentaliteto. Ji galvoja, jeigu pradėjus dar kažkokius tai karinius veiksmus Pabaltyje, taip kalbant, atidarius antrą frontą, Rusija įsiveltų į kažkokį tai konvencinį karą panašų į Ukrainą. Artamonovas kalba, kad Rusijai nėra jokių kliūčių panaudoti taktinį branduolinį ginklą. Taktinis branduolinis ginklas tai yra tokia opcija Rusijai pabaigti karą labai greitai, o neįsivelti į konvencinį, kuris reikalauja tikrai daug finansinių išteklių. Paklausykime tą vietą, kurioje Artamonovas kalba apie taktinį branduolinį ginklą, kad rusai tikrai yra jau netokie, jie supranta, su ko turi reikalą ir ne minutį nesvarstys, panaudos taktinį branduolinį karą, jeigu Lenkija drįs vienai par kitaip eiti į rytus ar į Baltarusiją. Paklausykime tą vietą. Поэтому Скеп сказал бы так: если брать тот сценарий, который готовится, Западная Европа не до конца понимает, на что пойдет Россия. Центральная Европа тоже не понимает. Я постараюсь сказать, что я думаю, а так как не только я так думаю, наверное, это интересно. Мое мнение – это мое, но оно не только мое, поверьте. Если брать тот сценарий, на который сейчас перешло НАТО, я не вижу причин, почему Россия не будет использовать тяжелые аргументы, включая тактическое ядерное оружие. Лично я не вижу причин его не использовать, если начнется большая война, включая Прибалтийский театр военных действий. Na, ir ką jau tokio tada nuveiktų Lietuvos kariuomenė su savo metalo laužo, kurį dabar inertingai jie perka. Priminsiu, kad 2020 metais Lietuvos administratoriai kariniams išlaidoms skyrė virš milijardo eurų. O jau šiemet ta suma išaugo daugiau kaip 2 milijardai. Faktiškai Lietuvos militarizacijai išlaidos padvigubėjo. Ir Ignas Vėgėlė, kandidatas į Lietuvos prezidentus, kalba, kad jis sutiktų, kad tos išlaidos būtų iki 3%. Vėliau jis, aišku, gudrauja, kad aš sakiau nuo 0 iki 3%, tai nereiškia, kad bus 3%. Labą dieną. Karinės išlaidos visur ir visada didėja. Jeigu šiemet Lietuva jau skiria virš 2 milijardų, tai supraskit, kad kitais metais galbūt bus ir 3 milijardai pajungti. Jau yra ir verslininkai pajungti, ir architektai, ir pajungtos kitos visuomenės rytis. Viskas eina link karo ekonomikos. Na, toliau Artamonovas kelia tokį retorinį klausimą. Ar
amerikiečiai pagailėtų lietuvių? Ar jiems iš tikro rūpi ta Lietuva? Visi pamastykite bent sekundį, įjunkite savo logiką. Ar amerikiečiai pagailėtų lietuvių? Ar jie tikrai būtų pasiryžę aukotis dėl Lietuvos? Mes prisiminkime, kas buvo pokario laikais, kada jų propagandinės radio stotis ragino lietuvius eiti į miškus, priešintis taip vadinamai okupaciniai valdžiai ir raginame toj ateisime, toj jūs išvaduosime, ir daug naivių vyrų, mylėdami Lietuvą, patikėjo tai žodžiais, nuėjo į tuos miškus neva kovoti prieš TSRS okupaciją, kaip jie įsivaizdavo, ir mes visi žinome, kad tas pokario laikas buvo tragiškas, brolis žudė brolį, giminės skundė giminaičius, kad užvaldi turtą, kad pastarėjai būtų išvežti į Sibirą. Pokaris buvo tragiškas, tai yra tragiška tema, kurioje tikrai tokios vienos tiesos tikrai mes nerasime. Kiekvienas turėjo savo tiesą, kiekvienas turėjo savo įsitikinimus, ir ne vienas padėjo tą savo galvą vardanko. Vieni galvojo, kad už Lietuvą padėjo galvą, kiti iš kvailumo, iš godumo, kiti turbūt neturėjo kitos išeities. Tai tragiška istorija, ir paklausykime, ką Artamonovas masto apie tai, ar amerikiečiai pagailėtų lietuvių. По этому поводу, если вдруг встанет вопрос о том, что нам откроют второй театр военных действий в Прибалтике, то, конечно, мы не становимся ни перед чем. И при этом, заметьте, американцы сохранят договороспособность России. Они пожертвуют Прибалтику, они уползут за океан, их территория останется тоже не под ударом. Основная территория, как называют американцы, sanctuary, то есть святилище. И исходя из этого, понятно, что они смогут переговариваться с нами. Но Прибалтики уже не будет. Na, apie ką kalba Artamonovas, kad amerikiečiai tikrai lietuvių nepagailės, į karą eis kariauti bėdžių vaikai, o elitas išneš kudašių į vakarus. Apie tai tikrai nereikia būti naiviems, kad mūsų Lietuvos valdantieji administratoriai neturi nekilnojamo turto užsienyje. Net pats kandidatas į prezidentus Ignas Vėgėlė buvo paklaustas Janutinės laidoje, ar turi nekilnojamo turto užsienyje. Ignas Vėgėlė nedrįso atsakyti į klausimą, tiesiog išsisuko nuo klausimo, aišku, kad jis turi, ir visi jie išneš, kurie turi pinigų, kudašių, kas pasiliks toje Marijos žemelėje, raudų žemelėje kariauti, eis bėdžių vaikai. O jeigu ir įvyktų tas karinis konfliktas tarp NATO ir Rusijos, jis vis tiek kažkada baigtųsi, ir vis tiek tos didžiosios šalis, tiek Rusija, tiek JAV, sėstų prie derybų stalo ir raikytųsi tą piragą. O kas tada būtų iš Lietuvos? Viskas būtų sugriauta, galbūt būtų jau ir dykvietė. Bet tos karštos galvos ir tas jaunimas, kurį mes matėme įrašo pradžioje, apie tai tikrai nesusimasto, nes jie tiesiog yra užzombinti, ir nei aš jų smerkiu, tiesiog aš suprantu, kad ta sistema, ta vakarų propagandinė sistema tikrai dirba neblogai ir sugeba jauniems žmonėms va įrašyti, nes dirba 24 valandas per parą, 7 dienas per savaitę. Ir ta propaganda yra daugias sluoksnė, vienas sluoksnis, viskas prasideda nuo darželio, mokyklos, ir taip užauga ta va tokia zombių karta, kuri nežino savo tikros istorijos, nes jinai yra objektyviai nuslėpta, nes tie, kurie laimė kažkokį tai mūšį, jie ir rašo istoriją. Kadangi šaltąjį karą laimėjo vakarai, jie viską perrašė, senoji istorija trinama, greunami paminklai, viskas klastojama, todėl užaugo va tokių karta, kurios matėme įrašo pradžioje. Na, kalbant toliau apie vakarų tą civilizaciją,
Artamonovas kalba, kad vakarai faktiškai antiek jau yra iškrypę, antiek iškrypę ir jis tokia duoda mintį, kad vakarai neturi teisės jau gyventi. Aš toje vietoje su jo nesutikčiau, visi turi teisę gyventi. Jis galbūt turėjo tokią mintį, kaip vakarai tokie kaip civilizacija ir jis kalba apie tai, kad rusams reiktų ateiti į Paryžių ir susprogdinti Eifelio bokštą. Kodėl? Kad prancūzai suprastų, kad nėra ko kišti nosies į svetimas žemės. Čia buvo turima galvoje tai, kad labai daug prancūzų samdinių kariauja Ukrainos pusėje. Na ir kalbėdamas apie tą Europos iškrypimą, jis tokį pateikė pavyzdį, aš patikrinau, tai yra faktas, kad dabartinis Prancūzijos energetikos ministras, jis ten daug postų turi ir energetikos, ir IT, ir dar kažkoks ten ministras, daugelį tokių sričių apjungta į vieną ministeriją, jau pamiršau to ministro pavardę, jis parašė kažkokią tai knygą, kuri atvirai jis ten kelia tokius klausimus, kaip praplėsti žmogaus anusą. Visiškas iškrypėlis, pamiršau aš to romano pavadinimą. Galbūt patys jūs galite susirasti ir tai parodo, ant kiek yra vakarai iškrypę, totaliai iškrypę ir visi tie iškrypimai ima viršų ir tie visi iškrypimai, visa ta vakarų supūsi civilizacija yra primetama tam sluoksniui, tam žmonių sluoksniui, kuris lygtai dar ir adekvatus, bet jau jis kaip ir negali teisiškai apsiginti. Aš turiu galvoje ir tos švietimo programos ir visas tas tvirkinimas vaikų, visos tos juvenalinės justicijos, visa ta mirties kultūra eina ir eina. Dalis žmonių supranta, intuityviai priešinasi, bet mažai tų gynybos svertų mes turime. Ir faktiškai viskas tai kuliavo, kad kartais atrodo, kad karas ir yra loginė viso to proceso baigtis. Aš kitaip nežinau, kaip visa tai gali normaliai išsispręsti. Tiesiog norėčiau, kad tai būtų, bet matyt, taip jau yra mūsų žmonijos civilizacijoje, kad be karų neiš vietos. Paklausykime, ką kalba apie Europos iškrypimus ir kad rusai jau tikrai nebe tokie, kad jie jau nemaitins visų, kaip mamytės ir tėveliai maitina savo vaikus, o jais keurai, nes tai yra jų rusų civilizacijos išlikimo klausimas. Paklausome. И Россия это, она совершенно не намерена никому ничего уступать. И это не царская Россия, где самодержцы были родственниками немецких там всяких правителей, графов, курфюрстов, герцогов. Вот. И поэтому сдавали русских мужиков буквально им. Мы сейчас стали совсем-совсем другими. И я просто предлагаю всем, ну, еще раз, простая очень вещь, не дразните русского медведя. Вы еще даже не до конца понимаете, что может быть. Потому что раньше мы приходили в Берлин и уходили на цыпочках из Берлина. Приходили в Париж и оставляли там все Джоконды, все памятники, все Эйфелевы башни на месте. Вот я, допустим, против того, что мы это делали в очередной раз. Я бы взорвал бы Эйфелеву башню. Могу сказать почему. Что французы на всю жизнь запомнили, что их военные не должны воевать на Украине. Не получается, чтобы они это понимали добром. Надо вбивать это в голову, простите, плеткой, нагайкой. Это будет, я лично выступаю за Атиллу. Простите, Атилла назывался бич божий. А знаете почему? Потому что говорю, что Западная Европа потеряла веру, потеряла силу и поэтому недостойна жить. Я на сегодня считаю, что Западная Европа во многом потеряла веру, как католики, живущие в Западной Европе, давно уже не христиане, в моем понимании вопроса. Если французский министр Брюно Ле Мэр, министр энергетики, промышленности, финансов и экономики и IT, все в одном лице, знаете, что делают? Рассказывают, каким образом расширяется у человека анус, чтобы иметь с ним отношение в задний проход. Это его книга, называется «Фюги Американ», «Американское бегство». Он книги еще издает, выродок. И в этой книге я открыто прочитал сам текст по-французски, я три раза прочитал, я очки протер, когда читал. Это действующий министр, причем двух правительств. Правительство Элизабет Борн, а теперь правительство гомосексуалиста, которого поставили во главе правительства открытого. Я его не оскорбляю, он открытый гомосексуалист, в браке состоявший с другим мужчиной. На, visi girdėjote, kokios yra Rusijos eksperto Aleksandro Artamonovo mintis ir
Rekomenduoju visiems, kurie supranta rusų kalbą, pažiūrėti, o Ainiui Petkui tikrai galima padėkoti, kad jo pašnekovai yra labai informatyvus ir pasako daug tokių minčių, dėl kurių verta visiems susimastyti, net ir tiems, kurie yra kitoje pusėje. Tai didelis dėkui Ainiui Petkui, manau, kad jis nesupyks, kad iškarpiau jo tą įrašą ir tiek ir norėjau pasakyti, gavosi tokia kaip Ainiaus Petkaus laidos konspektas. Ir toliau reikia žiūrėti, kas čia Lietuvoje vyksta, užmesti akį į Lietuvos krašto apsaugos ministerijos puslapį, ten kiekvieną dieną pasirodo kokia tai lygtai nekalta žinutė, pranešimas, iš kurios matosi, kaip Lietuva sparčiai yra militarizuojama. Tai tiek tada šiam kartui, būkit sveiki, saugokit save ir tada iki kitų kartų.